Labą dieną, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė ponui G. Ir jūs, ponas G, norite sužinoti perspektyvas dėl santykių su jūsų mylima moterimi. Pirmiausia, pagal stichijas ir judviejų suderinamumas. Sveikinu, jūsų suderinamumas yra idealus pagal stichijas. Todėl sakyčiau, jūsų santykių perspektyvos yra neblogos jau vien todėl, kad nereikės dėti tokių milžiniškų pastangų dar papildomų, kai stichijos būna nesuderinamos. Bet žinoma, neužtenka vien stichijų suderinamumo. Reikia dar žiūrėti tam tikrus niuansus, tenkinti vienas kito poreikius, klausytis vienas kito, mėginti suprasti. Žiūrėsime dabar situaciją, nes jūs klausite, kokios perspektyvos gyventi kartu. Aišku, jūs dar klausite papildomą klausimą, kokios darbo sritis jums tiktų. Taigi žiūrėsime, kas vyksta dabar, ką jį masto, kokia yra situacija ir po to pažiūrėsiu perspektyvas, kaip būtų, jeigu jūs gyventumėt kartu, nes dabar jūs kartu negyvenate, leidžiate laiką, susitinkate pas ją tik savaitgaliais. Todėl žiūrėsime, kaip yra dabar, o po to žiūrėsime, kaip būtų, jei gyventumėte kartu. Ar santykiai gali būti tvirti ir ilgalaikiai. Beje, jūsų dar klausimas buvo, atsiranda konfliktai. Kaip elgtis, kad konfliktuotumėt mažiau, kad sutarimų būtų daugiau. Taigi pažiūrėsiu, kaip elgtis jums ir kaip elgtis jūsų moteriai. Taigi, ką jinai dabar galvoja? Kažko bijo, dėl kažko tai nerimauja. Nerami. Žodžiu, žmogus prisigalvojanti daugiau, negu reikėtų, bijanti daugiau, negu vertėtų. Ilgisi ir laukia, vienuolis laukimas laikas. Kažko nori greičiau, kažko labai laukia. Laukia, bijo ir laukia. Gal jinai prisibijo, kad santykiai gali nepavykti, kad jūs galit neatvykti, kad jūs iš vis, nu, kažkas tai tokio yra, dėl ko jinai taip. Gal jinai ten paviduliauja dar. Žinokit, pas ją kažkur dar kirba toks kaip pavydo prieskonis. Jokių būdų jai nepriminkit, nu, pavyzdžiui, jeigu jau ir visai dalykiniai reikalai prispyrė jums bendrauti su savo buvusiaja arba su savo vaikais, jeigu įmanoma, apie tai jai nesakykite. Kažkoks tai yra padidintas išgyvenimas ir jautrumas. Gali būti, kad jūs, kaip sakėte, iš pradžių atsirado nepasitikėjimas, todėl, kad jinai sužinojo, kad jūs dar nesate oficialiai įsiskyręs. O ir dabar toks, suprantate, atsirado toks kažkoks tai nerimas pas ją labai. Nerimas, pavydas ir bereikalingas prisigalvojimas nebūtų dalykų. Jos jausmai jums kokie yra? Jinai jūs jau mato kaip savo, galima sakyti, nu, kaip vyrą, kaip pagrindinį vienintelį vyriškį. Orientuota ir į save, labai žiūri, kaip jaučiasi jinai situacijoje, čia nėra labai gerai. Jinai turėtų labiau pagalvoti, kaip jaučiatės jūs, bet labiau jinai susikoncentruoja į save, kaip jaučiasi jinai. Ir va,
Pojūtis yra, kad nori informacijos, nori susirašyti, nori greičiau, nori, kad atvyktumėt, nori kontaktuoti. Nu, yra įsimylėjusi, bet tokia baiminga. Be to, vienuolio kortai, dabar prisiminiau vienuolis čia iškritęs, kad jinai kaip ilgesys, kaip laukimas. Baimės, kad jūs būtumėte tikrai ištikimas, kad ten, nežinau, per šautuvo šūvį nesertintų nereikalingos personos moteriškos lyties, bet jūs sakėte pamaldi. Pamaldi, va, vienuolis krenta, tai gali irgi būti susijęs su tuo. Gal jinai tiesiog net dievų pagalbos savo dievų, su kurie priklauso ten, na, kuriais jinai tiki. Prašo kažkokios tai pagalbos ir nusiraminimo. Gerai. Kokie yra jos planai dėl jūsų? Pasiūlymas, meilė. Sėkmė, gal net santoka. Aha, mėginimas, žinot, jinai gal pati nesupranta, va, atrodo, iš vienos pusės jinai kaip vienuolis, o iš kitos pusės jau čia krenta magas. Jinai yra irgi linkusi manipuliuoti, net galbūt jinai samoningai pati to nesupranta. Žinot, aš manau, kad nesupranta. Todėl, kad va čia nerimas ir baimės, tas neramumas toks, nu, tiesiog rezultatą tokį duoda, kad jinai norom, nenorom pradeda per jausmus kažkokias daryti manipuliacijas tokios, kurios būtų patogios jai. Jūs nebereikalo sakote, jinai, jūs gal nesureikšmina tam tikrų dalykų, jinai pradeda dėl ko nors panikuoti, jaudintis, priekaištauti, todėl, kad jinai jau prisigalvojo, jinai jau įsigando, jinai jau bijo, o jeigu tas, o jeigu anas, va, ir tada jai kaupėsi, prisikaupė, tada jinai pradeda galvoti, kaip čia daryti, ir jinai nejučia netgi. Nu, mėgina jūs paspausti, palenkti, padaryti, sudėlioti, nurodyti, nukreipti, kad būtų jai ramiau. Nors gal jūs taip visai negalvojat, nenorite ir jūsų va, supratimas ir nuotaika ir nusiteikimas būna visai kitoks. O jinai jau įsigalvojus, prisigalvojus, įsijautus ir žodžiu tą užpila jums tą savo tokią nuotaiką. Tai jūs tą turite suprasti, čia yra tiesiog moteriškos emocijos, kurias jūs turite, dėja turite ir turėsite išklausyti ir pakęsti. Tiesa, dar jums kaip patarimą pažiūrėsiu. Kai jinai kalba, nori išsisakyti, nori pareiškia jums kažkokius tai priekaištus kažką, kaip jums reikia elgtis. Teisminius iš karto tokius, suprantat, nepasijuskit kaip teisme. Suprantat, čia kortos taip, tokia įdomi kombinacija, ką jums daryti, kaip jinai reiškia kažką jau įsigandus, ar ten jau susijaudinus, ar pravirkus, kažką ten jums sako, pasakoja, ne viską gal suprantate, ir ten jinai tos per jausmus jums daug aiškina, ir netgi gal tiesiogiai ir netiesiogiai mėgina pasakyti, kad kaltas jūs dėl visko. Ir suprantat, ką jums daryti? Nepriimti, o čia yra tokia džesti teisingumas, nepriimti tos pozicijos, ne, aš toj pat įrodysiu, kad aš teisus, o jinai klysta. Stop, toj žiūrėk, aš tau išaiškinsiu, kaip yra iš tikrųjų, tu neteisi, žiūrėk, aš teisus. Ir vat, reikia griauti, toj pat sugriauti, vat, tą jūsų išlendantį norą, mėginti įrodyti, kad jūs teisus, o jinai neteisi. Jokių būdų taip nedarykite. Jokių būdų nedarykite. Patarimas yra atsipalaiduoti, nieko jai neaiškinti, palaukti, kol blogas emocijas jinai išlies ir viskas. Tada ją paprasčiausiai apkabinti, prieiti, pasakyti, aš visada su tavim, aš supratau, aš atsiprašau. Suprantat, kaip yra šitoj, vat paradoksali situacija. Net jeigu jų, vat aš pasakysiu šiek tiek juokingai, bet jūs suprasite. Net jeigu jūs absoliučiai dėl nieko nekaltas,
atsiprašykit jos, apkabinkit ir pasakykit, kad ją mylit, kad jinai jums rūpi, kad viskas bus gerai. Ir viskas. Suprantat? Nes jeigu jūs priimsit poziciją įrodinėti, būti teisiam, tai tuoj pat pagalvokit. Norit būti teisus ar norit būti laimingas? Aš suprantat, griūtis tarp to yra. O čia teisingumas. Teisus, aš tuoj pat įrodysiu, kaip yra. Griūtis per vidurinę susišnekėjimas. O čia laimė. Aš laimingas. Viskas gerai, emocija gera. Oi, man tvarkoja, nieko netruksta. Tai vat ir galvokit. Norit būti teisus ar laimingas? Nu, kitaip nebus su tą moterim. Turit pasirinkti. Jei norit būti laimingas, tai sakau, už viską atsiprašykit jau net iš anksto, nors nei dėl ko nekaltas ten iš vis esat. Suprantat? Dėl savo laimės, dėl jūsų abiejų laimės. Jeigu norit būti teisus, būkit. Bet greit sugrius jūsų santykiai ir laimė tada. Va toks yra. Toks yra iššokęs pirmasis rimtas kortų patarimas. Taip. Marinai dažnai tas emocijas jums rodo. Na, žinot, fortūnos ratas. Galima sakyti tokį žodį. Pastoviai. Ir taip bus visada. Susikaupė pas ją kažkokios tai emocijos, prisibaimino, prisigalvojo ir jau viskas, ateina laikas jums jas išlieti ir išsipasakoti. Tokiu momentu prisiminkit, kad jums nieko nereikia daryti. Jums reikia ją išklausyti, apkabinti, atsiprašyti, jeigu jaučiate, kad jinai nori, ieško kaltų, nors galbūt dėl visko pati kalta. Ir viskas ta, ką sakiau. Va, jums nereikia nieko daryti, nei pradėti ten jai aiškinti, oi, tu neteisi, arba tu ten tą daryk, nu, kad tu čia pergyveni, tai tada tą, aną. Nereikia. Jokių patarimų jai duoti nereikia, kai jinai tokiose emocijose ir nieko aiškinti, ir teisiam būti nereikia, nieko nereikia. Išklausyti, apkabinti, nuraminti. Taip. Laikas nuo laiko bus emocijų kaita. Viskas gerai, viskas blogai, viskas gerai, viskas blogai, viskas gerai, viskas blogai. Va, tai bus. Ir tai priklausys irgi, kaip elgiatės, kaip elgsitės jūs. Primenu, norit būti teisus ar norit būti laimingas, tai va ir galvokit. O tokias va tas kalbų ir mėginimo jūs apkaltinti, dėl ko jūs nekaltas, jinai aišku mėgins, tai nu, čia taip suprantat, nespecialiai. Nespecialiai. Nu, bet jeigu jūs, kaip sakoma, va, tą rato sistemą perprasit, nu, tai perprasit, įprasit ir tada suprasit, kai moteris įsilieja, už tai po to, kaip viskas gerai. Ir jinai šypsos, ir jinai laiminga, ir jinai gamina, ir jinai jūs glosto, ir intimumas geras, ir viskas tvarkoj. Iki kito karto, kol pas ją susikaups. Taip, toliau žiūriu, jūsų pusę žiūriu, kaip yra dabar. Jūs seksualiai nusiteikęs ir aistringai nusiteikęs, lėkite pas ją, bet prieš tai dar yra kažkokie vyriškiai ir jauni žmonės, žodžiu, jūsų galvoje ir darbai ir reikalai visokie yra. Ir darbai reikalai, plus jūs, aišku, save pozicionuojate kaip tokį solidų, mylimąjį, solidų ir dar energingą, įstringą mylimąjį. Ir neįsižeiskite, šiek tiek kol kas save pateikiate geresniu, negu esate įprastoj rutinoj ir kasdienybėj. Na, tai nėra nei blogai, nei ką. Greičiausiai jinai irgi taip pat. Gerai, žiūrime toliau, kaip jūsų paties jausmai. Aha, darbai, meistriškumas, yra jausmai, užsidegimas. Aha, ir noras su to moterim, kur, ne tai, kad kur čia ima, gyventi kartu.
Būti kartu, vienoj pastogiai būti. Šaunuolis, aš pasakyčiau. Ne tai, kad jūs rimčiau nusiteikęs. Bet jinai taip, suprantate, taip lyg, lyg būtų tokioj įsimylėjimo stadijoje, kai jinai jau kūrė visą gyvenimą tolimus planus. Jinai jau, žinokit, mato jūs ten su jumis 20 metų į priekį, kaip turėtų būti. Va. Ir jinai pradeda bijoti, kad tik kas nesugriūtų, va, ta visa, tas paveikslas svajonė visai, kad nesugriūtų, kad viskas tik būtų gerai. Na, tai iššaukia baimės, kaupėsi, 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 tai va, tą turi suprasti. Toliau, gerai, toks ir darbiniai, ir finansiniai reikalai jums taip kaip kažkaip svarbu, ir pastogė svarbi, čia net nesuprantu. Ar jums patinka jos pastogė, ar jums patinka... Ar jums svarbu pačiam savo tą pastogę susiresti? Ar ir tas, ir tas? Nes čia yra ir praktiniai dalykai, ir emociniai dalykai. Nu, ir tai labai gerai. Ir tai labai gerai. Gerai. Jums pačiam ką daryti dabar? Mhm. Kažko nepriimti, nesiklausyti. Va taip, kaip aš sakau. Suprasti, kad viskas yra neblogai ir tiesiog vaidinti, kad jūs suprantate, kad jūs išklausote, kad jūs priimate, bet iš tikrųjų nepriimti giliai į širdį, kad neišaukti papildomų konfliktų su ja. Ir neprisimti kažkokios tai naštos. Naštos, o čia žiūrėkit jūs pats. Jūs pats sau neapsikraut kažkokios tai naštos, emocinės, sakiau, neapsikraukit, ką jinai tenai per prisigalvojusi, įsigandusi, nori ten išreikšti savo emocijas, jums pasakot, neprisijimkit, nereikia. Bet čia dar kažkas tai tokio yra, kad neprisijimkit, ar tai dar nelaikas, beje, kortus ne visam gyvenimui žiūriu, plius minus ten metams. Va čia jūsų korta paties. Ką jums daryti? Neprisiimti kažkokių tai įsipareigojimų, kurių jums nereikia prisiimti. Arba kurių prisiimti dar yra nelaikas. Dabar kokie tai įsipareigojimai, to jūs gal aiškiau kortos parodys. Ko neprisiimti, ko? Aha, iliuzijų kažkokių. Jūs irgi esate toks galbūt meniškas žmogus, galbūt norintis daug čia ir dabar visko. Bet jūs, žinot, prisimate kažkokias tai irgi klaidingas vizijas. Jūs irgi... Jūs irgi mažumėlę turit nusileisti ant žemės. Suprantat, viskas matyt nebus taip gerai, kaip įsivaizduojat, kaip norėtųsi, mums visiems norėtųsi 100% ten visko, vau. Bet kirskit per pusę, nedaugiau pusę, tik tais bus taip, kaip norite arba kaip įsivaizduojate. Ko dar jums šį neprisijimti? Kažkokių tai buvusiųjų reikalų atsitolinkit. Nu, tai aš jau užuominą sakiau. Neimkit giliai į širdį jokių praeities dalykų. Jokie praeities dalykai, kurie įvyko anksčiau, kad ir jos gyvenime taip pat, yra absoliučiai ne jūsų reikalas. Ar jūs esat linkęs apie tai? Nu, pamastyti esat linkęs, bet ne. Taip, kaip jinai čia panikuoti, aišku, nesat. Bet jūs prisimat kažkokį taip ir didelį emocinį sunkumą. Nereikia. Nereikia. Paklausykit geriau kortų patarimų, kaip sakė, bus abiem lengviau, abiem paprasčiau.
dėl kylančių barnių. Dar pažiūrėsiu kortų patarimų, nes matosi, kad jums reikia. Taip. Taigi sakiau, išklausyti, atsiprašyti, apkabinti. Pažiūrėsiu iš jos pusės, ką jinai turėtų daryti, kaip jinai turėtų elgtis su jumis. Aha, rodo darbą, jūs dirbat. Gal kažką jai dirbat, pas ją dirbat, pas save dirbat, apskritai dirbat. Aha, toks pakilėjimas. Jinai turėtų jumis didžiuotis, jinai turėtų jums dėkoti, jinai turėtų jūs girti. Galbūt mažai daro, galbūt jūs nejaučiat pakankamo dėkingumo. Nu, bent jau, jeigu jinai tai daro, nepamiršti tą daryti ir toliau. Vėl tai jos emocija. Ir dar ką jinai daro negerai. Nu va, čia užsidaro kitą kartą. Įsivaizduoja, kad jūs turite nuspėti ten, ką jinai nori. Aha, jinai kažką tai nuslėpia. Mėgina dar nuslėpti savo, nu, tais mintis prastas. Kaip jai elgtis, jeigu jinai nori iš tikrųjų kažką pasakyti arba paprašyti. Kaip šiandien pasakyti, moteriškai, moteriškai, be grubumo jokio, moteriškai, švelniai, gal net erotiškai arba seksualiai, žodžiu, turi smelktis iš jos moteriškumas, neturi būti jokio agresyvumo, pykčio, tada jinai iš jūsų gaus daug daugiau, ko jai reikia, taip kaip iš vyro. Taip, taigi abiem tokie vat patarimai. Dabar pažiūrėsiu, ar gali būti kokios nors kliūtis jums gyvenant kartu. Žiūrėsim, kaip būtų, jeigu jūs gyventumėt, nuspręstumėt gyventi kartu. Pirmiausia, ar jums reikia per ateinančius metus pradėti gyventi kartu? Turi būti susitarimai kažkokie tai iš anksto. Jeigu jūs iš anksto nepadarysit susitarimų, va, bus suvaržymai ir problemos. Nu, pavyzdžiui, kokie susitarimai. Gal gali atrodyti, kad tai, nu, gal nereikia, bet būtinai reikia. Finansiniai susitarimai. Kas kiek dirbs, kas kur investuos, kas kiek kur lėšų skirs, kas ką pirks, kas už ką mokės, kas už ką bus atsakingas, neatsakingas, koks bus lėšų paskirstimas. Kokie dar gali būti susitarimai? Dėl praeities, buvusieji, buvusiosios, vaikai, vaikaičiai, šventės giminaičiai, kaip vyks, pas ką vyks, kas su kuo, pas, nu, žodžiu, va tokie turi būti. Ne tada, nu, kaip sako, reikia susitarti ant kranto. Kai jau esate vidury ežero, nelaikas ginčytis ir mėginti aiškintis, kas teisus, kas kaltas. Todėl, kaip sakoma, prieš pradedant plaukti kartu, reikia labai daug padaryti susitarimų. O taip, na, jūs ten sakėt, statot dar namą, kiek jūs būsit namie, kiek nebūsit, išvažiuosit, neišvažiuosit, nu, žodžiu, viskas turi būti aptarta. Kortos neatmeta galimybės gyventi kartu, taip galite, bet turit susitarti, kad po to nereikėtų ginčytis ir bartis. Suprantat? Kiekvienas vat turit pateikti, kaip jūs įsivaizduojat ir ko jūs norit. Jūs galit net sulyginti savo susitarimą. Aha, mėloji, o kodėl tu įrašyji čia, kad aš turiu tenai, aš nežinau. Vat grįžtai nuo 6 vakaro būti namie. Gal aš taip negaliu, nenoriu, man per didelį rėmai dar kažką. Gal galim kažką pakoreguoti, gal galiu ten nuo 8. Aš čia tik kaip pavyzdį, aišku, čia nereikia žmogui jokių rėmų, bet kažkokį aš čia greit pavyzdį turėjau sugalvoti. Suprantat,
turit viską susitarti, netgi atrodytų kitą kartą smulkmenas. O jinai sakys, va, mes pradėjom gyventi kartu, kodėl tu grįžai tik dabar? Aš galvojau, kad tu dabar jau būsi namuose ten nuo 6 vakaro. O va, išėjo ne taip. Kodėl išėjo ne taip? Todėl, kad jūs prieš tai nebuvot to aptarę. Jinai tik tikėjasi ir įsivaizdavo, kad bus taip. O ėmė, taip ir nebuvo. Kokia neviltis, konfliktas, problemos. Aš tik mažą dalę kokį nereikšmingą pavyzdį pasakiau. Bet jūs, aš manau, esmę suprato. Turi būti sutartis, susitarimai dėl visko. Kaip jūs gyvensit? Kuo daugiau iš anksto susitarimų, tuo bus paprasčiau. Taip. Žiūrėkit. Vėl likimo ratas. Bus ir gerai, ir blogai, ir gerai, ir blogai. Gisakiau, pjaukit per pusę. Taip, kaip jūs įsivaizduojat irgi, kaip norėtumėt. Taip nebus. 50 perpjaukit per pus, 100 perpjaukit per pus, va, 50% taip, kaip norit ir taip, kaip įsivaizduojat, gali būti. Tai va. Tos problemos. Problemos. Apsižodžiavimas, nelaikimas žodžio kišeniai, įsižeidimas, įžeidimas ir sekimas nepasitikėjimas. Labai labai negerai. Pasitikėjimo ir nepasitikėjimo klausimą turit labai aiškiai aptarti. Tai, kas nesuderinama ir kam esat nepasirengę. Suprantat, savaime neišsispręs. Jeigu ten, na nežinau, na jeigu jūsų mylimoji ten negali pakęsti, nu kad jūs ten žiūrite kokias krepšinio varžybas, na šiek kaip pavyzdžiui, gal jūs jų visai nežiūrite, bet nereikėtų tikėtis, nu kažkaip tai, kai pradėsim gyventi, viskas susiderins ir kažkaip tai išsispręs, ne. Niekas neįsispręs, nesusiderins, problemos išryškės 10 kartų stipriau, aršiau ir labiau. Todėl dar kartą sakau, tai kas nesusiderina, dar labiau nesusiderins. Šituos pačius aštriausius ir opiausius klausimus reikia nuoširdžiai, ramiai aptarti. Kuo daugiau išsišnekėsit, apšnekėsit, arba kaip sakot, pamaldi. Ar jūs esat pasirengęs ten su ja eiti į visas tenai, nežinau, visus sekmadienius mišės kažką lankyti? Gal jūs nesat pasirengęs? Jinai gal tikėsis, kad jūs eisit, o jūs gal nenorės. Tai va, čia viskas turi būti aptarta, nes iš menkiausios smulkmenos, kas vienam žmogui svarbu, kitas gal to nevertina, kitas kitko nori, nu, gali didelis konfliktas kilti ir nesusipratimas. Tai va, nesuderinamumas. Yra pavojingai momentai. Vat čia sako, susitarimas ir tai tik 50% sėkmės. O jeigu busit nesusitarę nieko, nu tai. Tai va, kas nesusiderina, žinokit, nesusiderina, nesusiderins. Kam žmogus nėra pasirinkęs, vat jūs gal galvojat, oi galėtų gal jinai būti kokia nors ten dar seksualesnė, ar ten kokia nors įdomesnė intimiam gyvenime. Gal jinai atsiskleis? Ne. Taip nebus. Suprantat? Niekas nepagerės, gali viskas tik pablogėti. Va tą turėkit omeny. Jeigu galvojat, va pradėsim kartu gyventi, tada jau viskas bus gerai. Ne, viskas tik pasunkės, problemos pariškės. O tai tą turit turėti omeny, omeny. Ir kuo daugiau viskas smulkiai aptarsi, tuo geriau. Tuo daugiau šansų. Kad mažiau reikės aiškintis jau. Gali ir taip išpuls kokių nors neaptartų dalykų ir kils kažkokia problema ir ją reiks spręsti. Gerai, kaip jums bus, jeigu jūs pradėsite kartu gyventi? Jinai. Vėl sakau, kažkas nesiderins, nesusiderins. Finansinė kažkokia nepriklausomybė, finansus labai aptarkit.
Nebereikalo aš po pirmo pasakiau, finansiniai dalykai labai svarbu. Gerai, tas jausmai. O jinai jausis gerai, stabiliai ir laiminga, jeigu pradės. Jausmuose bus jai pasikeitimai, viskas gerai. Vat stabilumas, džiaugsmas ir žiūrėkit, čia iškritote jūs kartu. Tikrai jūs galite mėginti kartu gyventi. Va čia jūs esate ugninis žmogus, o čia jinai oro stichijos moteris. Va čia namai, keturios lazdos po stogu. Bet aš lygiai kaip sakiau, lygiai kažkoks tai stogas, po stogu, namas gali kelti problemų. Kur gyvensit, ką statysit, kiek kur investuosit ir iš kur reiks tus pinigus paimti, kur pinigus įdėti, suprantat? Va tą viską reikia aptarti. Ar jūs kartu gyvensit su jie ir savo namą vis tiek statysit? Kaip bus? Kaip viskas bus? Kad jinai nesakytų, oi sakys, aš tikėjausi, kad tu pas mane gyvensi ir ten jau savo namą nestatysi, o kam tu namą statysi, o gal nuo manęs pabėgsi, o gal į savo namą paskui išeisi gyventi, o gal lalalala. Visokiausių, suprantate, moteris, prisigalvoja, moteris yra moteris. Todėl tą viską reikia aptarti. Bet šiaip, jos jausmuose, taip, jinai kartu gyventi norėtų, jinai labai džiaugtųsi, labai viskas čia gerai. Galvoje kai kurie dalykai nesusiderintų, jaudintųsi, bijotų dėl savo namų sodo aplinkos kažko. Ir kaip sakiau, matyt, nebereikalo krenta tokios užuominos apie gyvenamuosius plotus ir finansus. Kaip tą viską derinsit? Gerai. Kai jos planai. Jos planai mylimajam nustatyti ribas ir laikyti vadžias, už tai sakau, susitarkit. Jei be susitarimo pradėsit gyventi, jinai nejausdama tuo, dar labiau pradės jūs valdyti ir spausti, susipyksit visai. Ir jinai gali dar pradėti drausti jums važinėtis ar važiuoti ten kažkur į savo sodus, namus, giminės ir taip toliau. Ne tai, kad drausti, reikšti nepasitenkinimą. Riboti dar kažkaip tai. Aha, dabar žiūrim jūsų pusę. Nu, va, toks noras neprarasti savo finansų, nežinia pas ją investuoti, pas save investuoti, ką čia daryti, kad ir ją išlaikyti, ir finansus išlaikyti, ir darbą išlaikyti. Nu, va, suprantat, per laiką gali pradėti jums atrodyti, nu, o gal man geriau savo namą statyti. Man čia labai, nu, tokia delikati tema. Todėl jinai turi būti labai išgvildenta, išspręsta, kad prie jos grįžti nereikėtų. Sakau, labai svarbu susitarimai, kitaip labai greit susipyksit, nepagyvensit, problemos kils greitai. Gerai, toliau jūsų paties jausmai. Ir vėl kažkokie šansai finansai. Pradėsite slapta mąstyti kažką. Ar geriau meilužių santykiai, ar čia tikrai šeima, kaip čia su tais finansais ir biudžetais, kaip čia bus, kaip nebus. O gal man ir pačiam nebereikia būti. Nu, va taip. Ką jums daryti? Ir vėl namai, remontai namai. Ir čia spaudimas. Suprantat, kiekvienas spausit į savo pusę. Jinai va valdžios korta, jūsų va valdžios korta. Spausit kiekvienas savo. Todėl turit labai, labai va tą ribą surasti. Nes tuoj bus, kaip sakoma, kibirkštis ir nesutarimai. Pas jūs daug finansinių kortų, finansinių darbinių kortų. Jūs vyksit kažkur į darbą. Jūs darysit spaudimą per darbą ir pinigus. Jinai norės, kad jūs kuo mažiau išvyktumėt, kuo arčiau būtumėt.
ar jums pavyks gyventi kartu. Informacija. Jau galvos skausmas. Prisigalvojimai. Nu va. Nu kaip sako, pasibarsit, apsižodžiuosit ir vėl atrodo įmanomas susitaikymas, bet kiek tai gali tęstis, kad to, ko mažiau būtų ką daryti. Nu, turit būti gudrus vis dėl to. Kur reikia, turit būti gudrus. Klausykit kortų patarimo. Jeigu jums nuoširdžiai norisi pykti su moterim, geriau to nereikia daryti. Kaip sakiau, dar kartą pagalvokit, norit būti teisus ar laimingas. Taip, kad suprantat, kaip dar kartą sakau. Idealiai nebus, jeigu pradėsit kartu gyventi. Kuo, kaip sakoma, giliau į mišką, tuo medžių daugiau. Kuo daugiau susitarsit iš anksto, tuo kažkaip ramiau. Bet išlys problematiškų momentų, kada, nu, kažkaip, vat, suprantat, kaip ir dėl praeities. Ir dėl iliuzijų, aš sakau, nebūkit nei vienas, nei kitas iliuzijose. Abu tikitės kažko tokio vienas iš kito, ko nebus. Aš jums sakau, jeigu nors kiek tikitės daugiau, negu įmanoma iš to žmogaus tikėtis, nu viskas, abu pražuvę, abu busit nusivylę. Leiskitės ant žemės ir aš sakau, ką įsivaizduojat, kirskit per pusę arba tik 40% palikit. Va, jūsų laimės, tiek bus iš noro to didelio burbulo. Nu, aišku, tai ne 2%, neblogai. Bet tiek, kiek jūs jau norėtumėt to euforijoje, va taip nebus. Jūs dar klausėte dėl darbo sričių, kokios tiktų. Dabar aš labai atsiprašau ponas G, bet nesu tikra, ar aš gerai supratau. Jūs ten laiško apačioje parašėte... statybos darbai, namo sistemos tech apžiūra, techninių namų apžiūra, aš kaip supratau, toliau ten buvo pastatų energetinis projektavimas, panelinių namų gamyba, kaupimieji ir pensijų fondai. Ar aš gerai supratau, kad jūs išvardijote galimas sritis, kuriuose jūs norėtumėte dirbti? Jeigu aš gerai supratau, tai vadinasi, aš tas šešias sritis išdėliosiu dabar ir pažiūrėsiu, kuri sritis arba kurios sritys geriausios, kad jūs pasirinktumėt. Arba kad pradėtumėt mąstyti, nes sakėte, norite keisti kažkokį tai savo dabartinių statybinių darbo pobūdį. Gerai. Statybos darbai. Taip. Iš karto krentat jūs. Jūs kaip žinodamas, kaip žinomas sritis jums. Taip. Namo sistemos, namų sistemos. Kažkas tai naujo. Naujesnio reiks kažką. Suprantat, rodo šiek tiek kvailystę. Arba kvaila, arba tai nulinio. Viskas iš naujo iš pradžių. Arba reiks kažko tai mokytis, nes jums gali ne visai užtekt žinių. Pasakysiu taip. Bet tai gera nauja pradžia. Tik jūs kaip nulinukas rodo, reikės kažko dar išmokti namų sistemuose, tose, kur jūs klausite. Toliau techninė apžiūra namų, nelabai. Įsiskaudės jums, kaip sakoma, toks nerimas bus. Nerimas, kaip sako, kad tik kažkas blogo neišeitų. Galbūt nereikėtų šitos techninės priežiūros imtis. Toliau ketvirtas pastatų energetinis projektavimas. Visai gerai.
galbūt draug, kokiu nors ar draugų, gal pažįstami kažką panašaus daro, gal kažką padės patars nukreips, o gal kažkokia komanda dar kažkas. Ir be to rodo senus dalykus, gal jūs esat buvę susidūrę su tuo. Sakau, čia arba draugų, arba senų reikalų kažkoks tvarkymas. O gal senų dar pastatų? Nes yra pastatų, sakot, energetinis projektavimas. Kur ta šiaip tai antikvarinė arba iš seniai ištraukta idėja gali būti. O gal šiek tiek kažkas renovuojama dar. Bet taip, neblogai. Gerai, visai gerai. Kartu labai draugiška. Toliau panelinių namų gamyba. Kažkoks tai neaiškumas, žinot, kaip pasakysiu, neaiškumas ir nestabilumas. Nestabilumas. Ar tai bus nepastovus užsakymai, nestabilus, kažkas nestabilaus. Arba kels daug nerimo. Nerimo ir baimė. Baiminga sritis, baiminga, tamsi, neaiški sritis, kuri turi kažkokių tai povandeninių uolų. Dabar kaupiamieji ir pensijų fondai. Krenta vyriškis vadovas, rėmai įstatymai kažkokie. Ar jūs nuo kažko priklausysit, ar ne, na, nežinau. Bet kad galbūt tai jūs irgi čia pats, nes jūsų stichija iškrito, imperatorius čia krenta. Tai nėra blogai, bet kažkokie tai rėmai ir griežtas įstatymų rėmų laikymasis. Korta yra nebloga, tik čia nėra emocijų, sausas, griežtas įstatymas. Griežtas, bet teisingas turėsite būti toj srity, arba jums dar bus kažkoks tai vadovas, griežtas ir teisingas. Dar vieną kortą padėsiu. Liūvina. Žmonės sutartį, susitarimai, informacija. Žiūrėkit aplinkybės. Pasirinkimų kažkokių tai rodo ne vieną, pasiūlymų ne vieną. Ir kažkokia rodo irgi iliuzijos kūrimą. Galbūt jūs žmonės pritrauktent į tos fondus reikėtų kažkokias tai iliuzijas sukurti. Bet neblogai. Neblogai tik rodo dar sėkmingą kelionę, sėkmingus pinigus. Neblogai tikrai. Taip kad daug sričių čia yra neprastų, tik tai va šitos, kur sakiau dvi ir šito tokia, žinot, atrodo, kad viską iš naujo labai daug informacijos reikės va čia jums. Tai tiek. Baigdama, aš jūs apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.